Nu tai ką, sveikučiai. Sveikučiai, pacaniukai. Tai kaip aš ir sakiau, esu iliuminatas. Minčių valdovas, kaip sakant, žinai. Tokis va prikolas. Tik niekam nesakykit, žinai. Reikia pasaulį valdyti taip, kad niekas nesuprastų, kad tu jį valdai, ne? Visi ieško to iliuminato, žinai. Visi Jėzaus Kristaus ieško, ieško, ieško. O kad vykis Jėzus Kristus iliuminatas, tai niekas nežino, žinai, supranti. Tai va, kaip sakant, vykdau iliuminatų paskirtą darbą, pas mane ten sėdi 20 iliuminatų nachui. Ir sako, ką kaip daryti. Va čia yra iliuminatų kalanas, karoče. Ir sako, kaip ką daryti, žinai. Nu, kažkas tai valdo pasaulį, kažkas. Bet tikrai ne vygis, kaip sakant, tikrai ne vygis. Tai va, žinai. Yra iliuminatai, žinai. Ir iliuminatai valdo, žinai, pasaulį. Dažniausiai iliuminatai valdo pasaulį per žiniasklaidą. Čia tai, ką aš darau. Skleidžiu žinią, žinai. Nes pagrindinis principas iliuminatų yra moduliuoti žmonių protą. Ane? Kadangi, nu, yra daug informacijos, žinai. Tik tai ne visa informacija pasiekia kritinę masę žmonių. Todėl iliuminatai visi valdo medijos kanalus. Google'us, Facebook'us, Twitter'us, kontaktus visokius valdo iliuminatai. Ane? Ta prasme, ne tai, kad jie prižiūri firmą, a jie tiesiog sukuria sąlygas, kokiomis viską ten daryti, žinai. Nes pabandyk tu į mediją kanalą įeit ir kažką ten pabazarinti. Niekas tavęs neįleis, žinai, nes chuinių pribazarinsi, žinai. Esminis iliuminatų tikslas yra formuoti žmonių smegenis, žinai. Nes, sakykim, yra visa informacija, kuri yra šiai dienai, yra sena informacija. Ir kiekvieną dieną kūrėsi vis nauja, nauja, nauja informacija, žinai. Šiais laikais informaciją labai lengva gauti, žinai. Tiesiog nuėjai į Google, parašai, ką kas tau įdomu. Ir turi visą informaciją, seną informaciją. Rytoj nueisi, turėsi naujesnį informaciją. Poryt nueisi, turėsi dar naujesnį informaciją. Ane? Tai va tokis va prikolas. Nuo senovės iliuminatai. Nu, ten buvo grupė, kuri vadinosi iliuminatai, žinai. Turėjo kiek ten daug narių, žinai. Buvo slapta šitą bendruomenę, ne? A dabar yra vieša bendruomenė, tik tai nariai yra pasislėpę. Nu, tik tai ne aš, ne, aš tai viešas Illuminati narys. Vienas klane sėdžiu. Dar, kaip sakant, labai slapta organizacija. Žinai. Tai va, žinai. Visi iliuminatai yra ne vienas ir ne du ir ne trys ir ne keturi, žinai. Visi iliuminatai užsiema minčių inžinierija, supranti? Kaip sakant, kiekvieno yra visokio rango iliuminatų. Yra iliuminatai, kurie vadovauja ten religinėms bendruomenėms, ane? Ne kunigai, bet iliuminatai, kurie sako kunigams, ką daryti. Po to yra iliuminatai, kurie politikams sako, ką daryti, ne? Va tokis va prikolas.
visi iliuminatai turi, nu, įtaką. Priklauso nuo pačio iliuminato ranko, ane? Kuo didesnį dėmesį gauna iliuminatai, tuo didesnė jų įtaka, ane? Tokį savo prikolą, ane? Pas iliuminatus viskas remiasi vienu pagrindiniu principu, tai yra informacijos sklaida, nes iliuminatai patys iš esmės yra minčių inžinieriai, ne? Jie valdo visas tas mintis, ne? Sako, ką maka, va, pažiūrėk, ten kažkoks įvykis pasaulyje vyksta, žiūrėk, visi apie tai šneka, ne? Nors niekas to įvykio nematė ir niekas apie tą įvykį nieko nežino, žinai. Bet, va, išeina kažkokia tai informacija. Ir pys visi pradeda apie tai šnekėti, ne? Aš šiais laikais gali pasakyti, ką tu tik tai nori, žinai. Nes, kaip sakant, pasaulis yra apribotas tavo, nu, va čia, va, kiek čia, nu, kokiu 5 km spinduliu. O už 5 km, va, pažiūrėjau, aš nežinau, kas ten Amerikoje darosi dabar. Aš nežinau, kas Kinijoje darosi dabar, ne? Todėl, va, aš visais tais įvykiais, kas vyksta Kinijoje, kas vyksta Afrikoje, kas vyksta ten visur, Rusijoje, žinai, aš esu priverstas tikėti. Ane? Nes kitaip ašgi nežinosiu, kas ten vyksta, ane? Lygiai taip pat ir iliuminatai. Ji rašo tą informaciją. Jinai gali būti fiktyvi, nebūtinai fiktyvi, žinai. Ir vien tik tam, kad suformuot kažkokį tai žmonių požiūrį, ane? Į gyvenimą. Tokis va prikolas. Ane? Nes jeigu naujos informacijos niekas nerašys, ane, tai kaip sakant, informacija neatsinaujins, ane. Ir iš esmės iliuminatas gali būti kiekvienas, ane. Nereikia leidimo į jokias slaptas grupuotės. Aišku, jeigu tu oficialiai priimamas į iliuminatų grupę, tai tu gali naudotis grupės ištekliais, žinai. Aš tai esu neoficialus iliuminatas, žinai. Pats savo grupės, kurio patiko pavadinimas, sakau, sukursiu Viguminati, blėt, kaip sakant. Tai va, žinai. Iliuminatai, jie, nu kaip, aišku, ašgi nežinau, bet kadangi aš pats iliuminatas, tai aš žinau, žinai. Iliuminatai, jie užsiema pagrindinę filosofiją, žinai. Su filosofija yra formuojamas žmogaus požiūris į gyvenimą, žinai. Tu gali vieną filosofiją paimti, tu gali kitą filosofiją paimti, ne? Nes neužtenka vien tik tai pristatyti šitų statinių kažkokių tai gadžetų prikurti, kažkokių tai mašinų pridaryti, lėktuvų, ne? Reikia dar ir suprasti, kaip visą tai reikia suprasti, žinai. Tai va visas toks dalykas, ne? Tokis va prikolas, seni. Iliuminatai čia nieko slapta nėra, žinai. Bendruomenė, nu, jinai kaip ir slapta, žinai. Niekas ten nežino, kiek ten joje yra narių, kokios jų funkcijos visiškai, žinai. O tokis va prikolas, ne? O tokis va prikolas. Iliuminatų yra ne vienas ir ne du, žinai. Tai žmonės, kurie galvoja visas tas metodologijas, žinai. Būtent sukūrimo visų naujų šitų dalykų, ane. Va tokis va prikolas. Tai ne mokslininkai, tai ne dar kažkas, ane. Tokis va prikolas, ane? Tai va. Va tau ir iliuminatė. Iliuminatė. Nu kaip? Nebūtų iliuminatė, nieko pasaulyje nebūtų, ane? Iliuminatė yra, taip sakant, 0,0001% žmonių. Labai tokio aukšto intelekto, aukšto suvokimo, žinai, žmonės. Su didelė įtaka. Ana įtaka, jinai nebūtinai gali būti šita
masinė įtaka, bet jinai paliečia tam tikrus aukštus taikinius politinėje, tenai ekonominėje ir visokioje sistemoje, žinai. Kaip sakant, Donaldui Trumpui visokiam Putinam aiškina, žinai, neaugi galvojat, kad Lukašenka ir visi kiti valdosi taip, patys viską galvo, nichuja, jam pasako, ką sakyt, ką daryt, kaip ką ten, žinai, nes, sakykim, valstybė, o ne, valstybė, va, kai kurie žmonės galvoja, kad va, čia prezidentas yra, jis viską čia valdo, jis viską čia reguliuoja, ne, seniau iliuminatų klanas, nu, pasaulio valdymo centras, ne, buvo Šveicarijoje, nu, taip sakė. Seniau buvo valdymo centras Šveicarijoje, žinai, kodėl Hitleris neužgrobė Šveicarijos. Nes ten sėdėjo, kaip sakant, bosai su visu auksu, kaip sakant, žinai, bles. Ir kaip sakant, nu, vieni sako, kad Hitleris neužgrobė Šveicarijos, nes Šveicarija Hitleriui labai patiko, o kiti sako, kad ten tiesiog buvo pasaulinio banko, žinai, bles, offshore'ai visokie, žinai. Visa kita chūnė, kaip sakant, pasaulio valdymo centras Šveicarijoje buvo. Dabar neaišku, nu bent jau man neaišku, kurie persikraustė, ar jie iš vis persikraustė, ne? Nauji iliuminatai gimsta kas šimtą metų, žinai, kažkur. Vieni nugyvena, po to kiti ateina, treti ateina, žinai, ir taip ir keičiasi, ne? Šiaip iliuminatas gali būti kiekvienas, žinai, bet oficialiai, pagal visus tos pasaulio valdymo oficialumo dokumentus, žinai, tai ne kiekvienas gali, reikia, kaip sakant, aukštų kvalifikacijų, žinai. Tai va tokis va prikolas, ane? Tų šalių, kur būna tie iliuminatai, jie dažniausiai būna krūvoj, nes jie per internetą, kaip sakant, nebazarina tarpusavį. Ir jie aplamai nėra vieši žmonės, ane, kurie ten sėdi neaišku, nes aš jų pats, kaip sakant, nemačiau, aš tik save mačiau, žinai, iliuminatą. Tokis va prikolas, žinai. Čia kai visi žino Bilą Geitsą kaip kažkokį ten verslo magnatą, tai iliuminatą niekas nežino, niekas jų nematė. O tie, kas žino ir apie jos kažką pasako, nu, išduoda tapatybės. Tai jos tiesiog nupisa nuo vaizdo, blėt, ir niekas po to nerando, kas ką ten nupiso, blėt, ir viskas, žinai. Tokia vat filosofija, žinai. Tokia vat filosofija, žinai. Ką čia dar apie tos iliuminatus? Nu, nebūtų iliuminatų, tai, kaip sakant, niekas nebūtų pastatyta, niekas nebūtų padaryta, vien tik tai dėl to, kad labai sunku sugalvoti, ką daryti, žinai. Labai sunku sugalvoti, ką daryti, žinai. Ir neužtenka vien sugalvoti, ką daryti, dar reikia ir metodologiją, žinot, kokiu metodu tai yra padaroma, žinai. Kaip pagal, va čia pamatysit mano kanale iliuminati ženklą, ane? Tai ką tas ženklas reiškia? Kad yra žmonės, kurie iš tikrųjų stebi pasaulį, žinai, stebi jį. Ir pas žmonės, kaip sakant, yra trijų tipų žinios, ane? Šitų kaimo japų, čia žemiausias sluoksnis, kaimo japai vadinami, ane? Masė, kaip sakant, nežinau, kiek čia tų procentų, bet visa visuomenė, žinai. Yra neatsakingi žmonės, kurie man visko pochui, žinai, blėt. Ir jie vadovaujasi fragmentologinėmis žiniomis, ane, ta prasme, ta žino, o kaip kažkaip kažką konkrečiai padaryti, blėt, nežino. Po to yra elita. Elita, tai vat visokie politikai, visokie tenai, blėt, šitie generolai, po to visokie tenai, šitie, kaip jie pasakyt, blėt,
Nu, kunigai, politikai, blet, ten visokios tokios įtakingos viešos figūros, ane? Prezidentai ten visokie, jie vadovavosi faktologija, faktologinėm, žino kažkokius tai faktus, bet vėlgi susirinkę, prisirinkę visų tų faktų, negali kažkaip tai surinkti metodologinių žinių. Nu ir paprasčiausiai po to pačiam viršui, pačiam tam mažiausiai dalis, yra žmonės su metodologijom. Nes, kaip prasidėjo, aš jau sakiau anksčiau, kad sėdėjo anksčiau čuvakas, visi ten kažką darė, darė, a kitas filosofijom užsiėmė ten apie kosmosą, apie tą galvojo ir savo žinias perdavė vaikams. Vaikai tų žinių niekam nesakydavo, žinai. Ir laikui bėgant išsivystė va tokia visa filosofija, va tų būtent metodologinių dalykų, žinai. Ir supranti, svarbiausia yra apsaugoti metodologijas ir jas perduoti ne visuomeniai, o savo šitiems va artimiems žmonėms. Nes filosofai jį ką? Nu, ta prasme, jie iš pradžių buvo filosofai prieš daug, daug metų, o dabar jie tiesiog iliuminatai vadinasi, ne? Va tokis va prikolas, ne? Nes tu galvo, kiek tu tai nori. Jeigu tu gimėjai ten nuo 88 iki 88 metų, tu nieko čia nesugalvosi pats. Todėl vat, reikia vat, tas knygas, vat, zubrin, blėt, kaip sakant, įbandyti išsiaiškinti, kokie tengi fragmentai, faktai yra, nes tu pačiu metodologiju tu nichoje negausi, supranti. Tai va tokis va prikolas. Ane? Galėtų daug ką gaminti, bet kad niekas nieko nemoka gaminti. A tie, kas moka, o kodėl procesorius gamina tik tai Intelis ir AMD? Todėl, kad niekas daugiau nemoka. Ir iš vis sako, kad procesorius šitas, nu, žinios yra perduotos ateivių. Žinai, bet aš tai nelabai tikiu. Čia viską iliuminatai sugalvojo, žinai. Ir visas tokis vat prikolas. Davai.